Aišku, labai diena visiems dar kartą, iš tikrųjų, turbūt labai čia yra tema labai plati. Jūs jau turbūt jau diskutuojat ne vieną čia klausimų, nes tai yra šeimo, nėra vienos tas vienodų šeimų. Yra labai daug šeimų su įvairiais rūpešiais ir įvairiais problemom. Ir toliau kokios nors labai didelės panacėjos, kokios nors vienas sprendimo būdas, niekada neatneš rezultatą, kas tinka vieniem, visiškai netinka kitiem. Ir jeigu mes kalbam apie šeimos politiką, tai vat, mes esame įtvirginėjom čia, daugelį aš čia matau, taip, buvom vienoj barikadų pusėj, kaip įtvirginėjom vaikų teisų pagrindų visą. Kuriame kaip tik prieš šeimą buvo nukreiptos tam tikros nuostatos, pagal sakykime, ne tiek nuostatos, bet jų įgyvenimo mechanizmų, kuriuos mes pamatėm. Nuo kurių reikėjo saugotis. Tai toks dominuojantis ydingas požiūris, kad pirmas tai vaikas nėra šeimos dalis. Mes kalbam apie vaiko teisės, vaiko apsaugos teisės. Ir ten ištisai dominavo tokie užrašai vaikas ir šeima, vaikas ir šeima. Supras, kad vaikas yra kažkur, bet ne šeimos. Tai kaip mums pakeičia mūsų konstrukcija, mąstė. Tai kaip būtų tokia konstrukcija, tai tada kalbėti apie šeimos politiką tam labai sudėtinga. Nes jeigu vaikai išėmė šeimos, tai kas ta šeima lieka? Maža to, ta šeima pas mus dabar apie tome toks darinys nelabai aiškus, koks turėtų būti, nes mes čia turim tokį šedevrą minties. Man kaip biochemikui, su tos sėties šiek tiek mokslo ragavusi nemažai kaip daktarui tos sėties ir sunus mano toks pat yra vienas iš... Mes puikiai suprantam, kad yra ne lygtis, o yra vyras ir moteris. Ir nėra kitokio savo. Tiesiog jų nėra. Gamtoj motinėlė nesusikūrė. Tai mūsų štai jokia trečia alternatyva. Yra dvi alternatyvos ir kiekvienas nors mažiausia chemijos pradžiamokslis yra baigęs, tam aišku kaip diena. Bet nepasirodo, neaišku, kaip diena mūsų prezidentė ir ramių, taip sakykime, protingų veidų pateikė mums ratifikuoti Stambulo konvenciją, kur turime teisinti kažkokias teisės. Pagal susigalvojimą, o tik susifantazuosiu, tai bus. Dabar įsivaizduoju, tiesiog diskutavom su liberalais Seime praėjusią savaitę. Jie paprašė teisinti šitą konvenciją, ją pateikti ir ratifikuoti. Tai sakau, jeigu jau dabar 70 lyčių yra sugalvota, tai dviem formom po 70 lyčių tai yra, aiškia, variantų yra 70 laipsnių. Tai žemėje tiek smėlio nėra, jeigu smiltis skaičiuotų. O kad vėliau tai daro? Todėl, kad suskaidyti visiškai, suskaidyti mūsų bendruomenę, o bendruomenės pagrindinis pagrindas yra šeima. Jeigu mes ją suskaidom, tai tokiu atveju mes tą palaidą valą, kaip norim, galim valdyti. Turi propagandos konkursų, kurias dabar pastovė mums atskamba, pinigėlių normaliai skiriamą kokią nors sorošų fondą, 40 milijardų litų per metus. Ir viskas trūko. Visiems viskas labai gerai. Galime į tiek, ką norim. Tada transliuojam muilo operas, kuris dabar vyksta. Reiškia, šilaikinės muilo operas tarp melės neapykantos trijų vyrų Seime. Ir nieko daugiau nereikia mums. Žiūrėti, apie kokią šeimos politiką galima kalbėti tokioje atmosferoje. Aišku, Seimas tikrai, jau sakyti šitoje kadencijoje, mes šitą pavyko padaryti. Ir vaikų teisų pagrindų įstatymą mes kantriai dirbome apsuptyje neigiamo lauko, bet galiu patvirtinti, nu, tais mėnesius teko, kaip šeimos ir darbo gerovės pakalčio pirmininkų atstovėti daugelį principinių nuostatų. Bent tada to palaikymas būdinėmis, nežiūrint ministerijos, nežiūrint visų kitų norų padaryti kitaip. Čia pavyko šeimos įstatymas, šeimos stiprinimo pagrindų įstatymas yra tvarkingas, teisingas, bet jį reikia užpildyti, jis nėra užpildytas. Kai kurie elementai atsiranda, šeimos kartelės atsiranda, pinigai jis neatsiranda, bet tai yra
tik tai vieni iš fragmentų. Kaip pradžią minėjau, jie iš tikrųjų tai yra viena, dvi priemonės nieko nespręs. Kartais reikia panaudoti labai smarkią priemonę, kaip savo laiku mes panaudojame mokinysės atostogas dviejų mėnesių, tas kainavo didžiulius pinigus. Bet mes iš tos smirtinos duobės iš gimstamumo 1,2 vaikų, perėmė 1,7. Bet šitas efektas jau išsisėmė. Nes šitas siūlymas, tas yra tinka antro vaiko politikai. Ir tai dar nepilnai. Jeigu žiūrėti Europos Sąjungos politiką iš viso, vėl aš palikau savo skaidrės, ten galėsite patys patirinėti ir pasižiūrėti, ir tam tokį įdomį skaidrį, aš čia gal kažkokį paliksiu organizatoriu. Jeigu atidėsite Europos Sąjungos išleidžiamus pinigus procentais nuo BVP gimstamumo, gimstamumo rodiklį, rasit labai įdomų faktą, kad visiškai nuo 11% jau yra perskirstimas kaip pas mus, maždaug 12,5 iki 22 skandinavių, gimstamumas visiškai nepriklauso. Tiesiog nepriklauso. Jokios socialinės priemonės trečio vaiko politikai neturi jokios įtakos. Paradoksas, bet taip yra. Neįtikėtinai, bet taip yra. Ir tada pradėti nagrinėti, kodėl. Ir tada vėl grįžti prie fundamentalaus supratimo. Nesaugioj aplinkoje vaikas negimsta. Nu, gimsta arba per klaidą gimsta, arba nelabai nori gimsta. Kuo saugesnė aplinka, tuo gimstamumas didesnis. Anksčiau tai jau buvo sunku apie tai kalbėti, dabar jau tą visi pripažįsta. Vadinasi, ta šeima mums reikia kurti kuo saugesnę aplinką. Kuo stabilesnė struktūra, o ne kuo nestabilesnė. O stabilesnė struktūra šeimos politika vėl atsisėmė dar vieną bazinį principą, kad šeimoje nėra vienodų dviejų lyčių, kaip mums mėginame įdėkti. Ir mūsų švietimo programose dabar yra, o yra vyras ir moteris, kurie ne vienodi, o papildo vienas kitą. Ir iš to papildymo to tarpe atsiranda jungtis, kurie atsiranda saugi aplinka mūsų vaikam. Ir tada jums tapimas pradėjo. Kai visuomenės požiūris keičiasi, tai irgi didžiulis efektas. Net tose valstybėse, kur labai neturtingos, juk gimstamumas yra didelis, todėl kad šeima ir didelė gausi šeima yra socialinės pagarbos ženklas. Nu ir visi, kadangi mes socialinės būtybės, mes labai norim būti pagerbti tarp visų. Ir kuo garbingesni, kuo labiau mes čia, mums daugiau visi pagiria, tuo mes tokiais norim būti. Pavyzdys, lygiai taip pat. Labai užkrimčiantis. Man teko susidurti su vienu pažįstamu parlamentaru, anksčiau jis buvo buvusi viceministro, Makedonijoje šeimos politiko sritį kuravo jų programą. 64 punktai. Vienas programa, man labai, vienas punktas labai įstrigo. Ir tai yra pavyzdys mums, iki kokio lygio mes turime tą programą ruošti. Kadangi Makedonija, žinot, yra kalnų kraštas, tai yra ten daug izoliuotų kaimelių. Tai. Nu, kalnose visai, tai sakau, nedideliais saleliai. Tai jie turi vieną priemonę, kuri mums atveju atrodytų keistai, bet jie, jeigu mato, kad tas kaimelis vyksta, jie stengiasi tenai sudaryti sąlygas, kad įsikurtų mažiausiai dvi sėkmingos daugiavaikės šeimos. Kam? Kad parodyti pavyzdį, kad esi daug vaikų, tu gali būti sėkmės variantas. Ir tai duoda efektą. Tai pavyzdys, iki kiek ta programa turi būti. Aišku, čia jinai netiks didžiosios miestos, taip pat paskui, ten taip
pat tada vietoj, tu atvesi tą šeimą, persikils į kitą vietą. Bet čia yra pavyzdys, kiek jinai detaliai ir turbūt tų priemonių įvairovė. Ir kai mes kalbam pasmaukos šeimai, tai jos turi būti įvairiausias. Ir dabar, ačiū Dievui, nesenai baigėsi mūšis dar dėl šeimos tarybos su kūrimo prie Seimo. Nors šeimos įstatymas tą numatė, bet ilgai buvo ir su vyriausybė, aiškinamas, vyriausybė niekai pinigų nenorėjo skirti, tam, kad atsirastų šeimos tarybų apie Seimą, kurie galėtų visuomeninės organizacijos dirbančios čia ir atstovauti savo nuomonę, savo požiūrį, prie kurio būtų patarėjas su ištekliais, dabar jau paskirta 60 tūkstančių institucijos patarėjų, ko išlaidom patenkti, kad galima būtų ir pateikti tą įvairovę poveikį. Ne mes sugalvotume iš viršaus, ką mums reikia, nes savo pavyzdį dažniausiai galvodami, bet mes pamatydami tą įvairovę paslaugų ir pamatydami, kad dažnai jų nereikia labai brangių, bet jos tiesiog turi būti. Visą laiką galima rasti tų dalykų. Dar vienas principinis pobūdis pabaigai, ką mes turėtume prašyti. Koks mano įsitikinimu turėtų būti esminis lūžis. Tai pakeitimas socialinės ir mokestinės politikos. Jeigu mes norim iš tikrųjų pasiekti rezultatą. Ką aš turiu omeny? Praktiškai mes turėtume taip sukonstruoti savo mokestinę sistemą, kad ir socialinės paramos sistema, kad jinai eitų per šeimos poreikius. Sakyti, šeimos akimis. Ir per ją, per daug nekorporatizuojant, tas paslaugos daryti. Ir mes turime puikią pavyzdį, kai mes šeimos, kai mes socialinės pašalpas, kurias anksčiau centralizuotai mokėjom, centralizuotai, tik atidarėm savivaldybę ir iš karto pamatėm dvigubą efektą. Dabar iš to sutaupimo čia kas tik nori, visi nori, visos savivaldybės patenkintos, o tas pinigus naudoja tenai pusę sutaupimo įvairiausiam priemonėm, kartais visiškai nieko menos socialinės ir tim neturinčių, bet faktas tai, kad dvigubai pigiau kainuoja su to pačiu rezultatu. Kodėl? Todėl, kad priartėjo prie poreikių realių, o ne matomų iš centro. Tai jeigu mes norim pagalbos šeimai, tai tikrai valdininkas nesurašys visko, ko jums reikia. Ir jeigu tu duodi ten 100 eurų šeimai, nes duodu turi eurų spėjį arba kokios paramos būdų, arba per mokestinę lengvatą, nesvarbu, čia tas dalyvas įvairiais pusėm gali būti duodama, jį geriau žinos, jeigu na šeima tvari, o jų 97% neturi problemų. Jos nėra socialinės šeimos, 3% turi problemų, šeimų yra. Jie geriau žinos, kam panaudoti tas lėšas. Bet tikrai panaudos žymiai efektyviau, jeigu mes iš centro kažką tai sugalvosime. O tas centro sugalvojimas, tai mūsų yra kas? Tai yra sovietinis reliktas, atkeliavęs ilgesnių kelių iš vakarų Europos. Sovietmečiu mes kūrėm naują žmogų, šviesų komunizmo statytoją, pagal tai, kaip matė centro komitetas, pagal gairės, kaip koks jis turi būti, auklėjimai stovykloje, visi pagal vieną liniuotę, vieno supratimo ir visą kitą. Ir tą mes atsitikėme tėvą. Lygiai tas pats visur. Su kavalerinėm atakom, nežiūrėdami specifikos, o vaikų globos tinklus forsuodami pradėjo pertvarkyti. Ir ką gavom? Iš visų prezidentūros buvusios kavalerinio atakų gavosi niekas. Nu, sukūrėmės globėjų institutą, papildomai, ir reikėjo sukurti, aš nesiginčiu. Bet jis ten neveikia. Jis neturi paslaugų. Jis negali prisibėrėsi prie gydytojų, psichologų pagalbos. Nieko, nerealus. Jokia kavalerinė ataka nieko neperkėsi. O tos vaikus, kurias tenai sėdėjom iš artimo meilės kabutėse, padarėm atliekiniai įsivaizduotinami, kad jie yra ten visi atliekos gyvenamos, stigmatizuoti žmonės. Ir tai mes tą patį padarėm iš artimo meilės, iš vaikų meilės. O kodėl? Per globėjų institutą, toks pats institutas, čia yra ginčiame su institucija, nes čia institucija, čia ne tėvai, ne įvaikinti tėvai. Mes kūrėm pagreitintų būdų tą. Kodėl? Ir čia didysis pavojus, kuris turbūt visiems suprantamas ir vienijamas. Kad vaikas šiuo metu yra
labai paklausi ir labai brangi prekė. Kai vaikų turi labai mažai, ir visi europiečiai labai stinga vaikų, tai yra vienintelis regionas, kuris išmiršta pasaulyje, vienintelis. Visur kitur nėra problemų. Čia išmiršta, jis labai paklausus tampa. Ir tą mes turime matyti, ir su to tapavoju visą laiką turėtų omenyti. Tai nereiškia, kad mes čia turime panikuoti, bet reikia vat, stebėti, žiūrėti ir kiekvieną kartą būti budriems. Nes kur yra dideli pinigai, didelis noras, tai tada geriausia šeimos politika niekada neišlaikys. Tai prašom, jeigu gerai būtų klausimai. Gerbiamas Seimūne, labai ar galima jūsų būtų paprašyti, kreipsimės raštu, sužinoti, kokie Seimo nariai balsavo už ratifikavimą trečio protokolo ir 5 metus yra nepriimta, ir kas buvo visą laiką prieš. Šiandien sakė vykti, dėl vaiko galimybės kreiptis į jungtinės tautas, kad jų teisės būtų apgintos. Nes 2004 metais, kurie vaikai nukentėjo, jie taip ir liko kitokiais, nes jų teisės nebuvo apgintos net iki dabar. Labai laukiam, kad ratifikuotumėt galimybę vaikams kreiptis, nes mamos protokolas ir vaiko Niujorko protokolas neratifikuotas. Labai norim žinoti, kas buvo prieš. Raštu mes kreipsimės. Tai jūs tą ir padarykit, nes aš tai tikrai žalmintės nepamatinės atsiminsiu. Kaip supratau iš paaiškinimo, reiškia, blogas korupcinės paskirties įstatymas buvo priimtas. Kuris? Nu, vaikų gynimo įstatymas. Ne, aš nesakiau, stumama buvo pinigais. Tai aš noriu pasakyti, kad jis kaip tik nepavyko priimti tokio iki įstatymą. Taip, aš manau, kad tuos pataisos, kurias mes gynėm, tai 80% jų yra, buvo priimta ir jis ten yra. Bet visą laiką turiu turėti vieną mintį, kad mes turime daug įstatymų, ar jie visi veikia, ir jie taip veikia, kaip norėtume, ir kodėl priešinasi šeimos tarybos sukūrimo, tam, kad būtų kontrolė mažesnė. Kaip pavyzdys, kad visiškai neutralus būtų, išgirdamas nacionalinės reikalų ministerijos viceministrės įdomu tokį pasakymą. Buvo priimtas toks kuklus įstatymas Seimas praėjusiais metais priėmė, sodros darbuotojai pakelti atlyginimus pervedantys į kitą kategoriją. Ir pasakė, mes įstatymų nesilaikysim. Viceministrė. Tai jeigu bus toks noras nesilaikyti, tai tada šitas įstatymas bus blogas, bet tada bus bet koks blogas įstatymas. Jeigu antrą dalį klausant, jeigu taip yra, kaip yra blogai, tai, pavyzdžiui, nėra kadrų, globos kadrų, nėra vaikų, reiškia, kurie rūpinasi vaikais paėmimu, ar negalima šį įstatymą pristabdyti, kol nėra paruoštų kadrų šitam reikalui. Aš savo laiku, krizės metu, mes pradėjau, kur tą vadinamą deinstitucionalizaciją. Ir pavadinimo. Bet ta reforma, jinai išsikreipė iš esmės. Nes jos esmė buvo principas, kad mes suteiktume galimybės ir sukurtume sistemą įvairių instrumentų, kaip mes efektyviau galėtume padėti vaikam. Ir realiai laike, o ne kažkur tai kažkada tai susigalvojus, kad tą vieną dieną susikurs kažkokia ideali sistema. Tai buvo, reiškia, numatyta pertvarka tų globos įstaigų, kur dabar yra. Globėjų instituto atsiradimas, paruošimas, visą kitą. Įvaikinimo paspartinimas, kad nebūtų tos globos įstaigos su tų vaikų ilgiau negu reikia. Bet viskas, tai suprantama, turėjo būti laike ir normaliai ir paruošinti visą sistemą. Kas įvyko po to? Prasidėjo pionierinės tokios komjaunuoliškos lenktynės. Jie atėjo, atsimenat, mes atiduosim globėjom per kiek? Per 3 mėnesius. Buvo prezidentės komandos
iššūkis. Visi mes pasiryžę. Ar tai įmanoma, visi, nors visi suprato, ko to padaryti? Ar niekaip neįmanoma? Tiesiog neįmanoma. Ir dabar, kai kuriuose savivaldybėse atėdavo namai yra pertvarkyti, perpildyti, kai kur nėra. Paskui atsirado įvairiausių protų nesuvokimų dabar, reiškia, sprendimų. Vat jeigu dvi įstaigos stovi per gatvę, tai čia jau gerai. O jeigu tie patys namai stovi ne per gatvę, o šiapus gatvės, jau yra blogai. Logika kokia nors yra, jokios. Nu kaip tas, pasirodyti reikia, pakazuoti. Bet tai, kodėl taip jie gali būti? Tai yra pinigėliai, investicijos ir niekas neprižiūri. Kai tik pradeda pirštais badyti, tada pradeda, nu tai mes čia radom sprendimą, čia kaip šakiuose, o mes čia suradom. Nežiūri, kad pinigai sukišti ir visi kiti. Tai protingumo kriterijus gali atsirasti tik tai, kad mes jį gerai kontroliuojame. Tai jeigu kad ir patį geriausią įstatymą priimtume dabar, nesant protingumo kriterijų ir be priežiūros jis taps pačiu blogiausiu, nes bus skaitoma kiekvienam tarnybą skaitys tą, kas jai tinka, nematydami visumos ir esmės pačios. Tai čia laisvoji visuomenė, tai yra visą laiką mes turime žiūrėti, kad iš tavęs kodos, kas nors tavęs nenukniauktų iš tavęs, kad aš tai jau čia niekur nedingsim ir taip bus visada. Mes už draudimą nieko nepasieksim ir draudimą neveikia, jeigu mes visą laiką. Kaip Jūs manot, koks realus būdas yra padaryti taip, kad institucijos, Lietuvos institucijos gintų Lietuvos piliečių teises tiek Lietuvoje, tiek užsienyje? Dabar daugiausiai yra ginamos, galima sakyti, kitos šalies institucijų įstatymai. Ir nuolaidžiaujama, yra pateisinama. Mes turim žiūrėti, kiek suprantu, daugiau Lietuvos įstatymų ir laikytis Lietuvos įstatymų. Iš tikrųjų, geras klausimas. Mes turime problemą. Aš nesu tikrai euroskeptikas, aš pasakysiu, kad Europos Sąjunga iš tikrųjų turi problemų ir rimtų. Ir jos ne tik tai tenai, bet jos ir pas mus yra. Mes turime tokią instituciją, tokias išspręstinės institucijas, pas mus konstitucinis teismas, žmogaus teisų teismas ir panašiai. Ir tai nėra blogos institucijos iš principo, bet jos pradėjo jau piktnaudžiauti savo buvimu, ta prasme, kad jos pradėjo lysti į kompetenciją, į tas sritis, kur nederėtų lysti, kur turi dirbti atstovaujamai valdžia, kurie atstovauja mus. Piliečius ir visą kitą. Jie pradėjo diktuoti, kaip tas turėtų būti. Nieko nerimta institucija, nieko neatstovaujama surašinėti mums įstatymas. O mes Lietuvoje praktiškai to įstatyminės teisės nebeturėsim, nes nėra beveik klausimų, kur nėra pasisakęs konstitucinės teisės, ką nors parašęs. Nu, jim tik tai perrašinė, ką ten 10 guru, ką būtėsi, reiškia, sugalvojo, kaip turėtų būti daroma. Ar mes šitą tikrai norim? Tai anksčiau buvo irgi sovietmečiu, ten CK sugalvojo viskas, dabar vietoj CK atsirado konstitucinis teismas iš dalies. Tai mes šitą turim pataisyti, kad taip nebūtų. O piliečių atstovavimas čia Lietuvoje, jeigu žmonės klausė, o mūsų piliečių teisės neatstovavimas, tai aš taip pajokaudama sakau, kai kurių mūsų piliečių teisės labai gerai atstovavimas. Tik reikia sakyti, kas tas pilietis. Tai daugumos pavyzdžių pilietis? Ne, aš susitinku su to, bet dalies tikrai gerai. Tai, bet čia viskas priklauso, ar mes leidžiam tą daryti, ar neleidžiam daryti. Jeigu mes neleistume tą daryti, tai taip ir nebūtų. Matom, biškiai, kas nors pajėda, jau šiek savo iškovoja kažkokias teises. Mes, biškiai, tie, kurie mažiau pajudėjo, tai ir nieko negauna. Jeigu visuomenė visai, tada nieko nebus. Gerbiamas Rimantai, norėčiau Jūsų įžvalgos. Kaip Jūs manote, kokios įtakos šeimoms ir gimstamumui turi socialinės priemonės, sakysim, tos pačios mokestinės priemonės, ir kokios įtakos turi viešosios kultūros veiksnys, pirmiausia, švietimo sistema ir nacionalinės transliuotojos? Ačiū. Tai ir tos turi.
galiu atsakymas. Tik tiek, kad reiškia, yra tam tikra riba, bet jeigu aš paminėjau tas, jeigu atidėtumėt, reiškia, tas priklausomumo, gimstamumo nuo socialinės ryties išlaidų, nerasite priklausomybės, net neigiamą gausią tendenciją, kuo daugiau, to mažiau vaikų. Bet tai nereikia, bet yra ta riba, tam tikra riba, kai nesant tų paslaugų, tas gimstamumas man irgi neauga. Vadinasi, negali perlinkti sistemos, reiškia, reikia šito, bet vėl ateina kita riba, jeigu neteina skatinimas ir va, būtent tos kultūros supratimas, vėl nieko nebus, turi būti ir tas, ir tas. Ir tai turi būti pradėta nuo mokyklos. Ir dabar va, yra pataisos, kurios dabar paskendė Seime, po pateikimo mes irgi parodėm jos pritartą, kad būtų pasiruošimas šeimai, pagristas vyro ir moters papildomumo ne kokia nors neaiškiomis lytimis, ar ten kitais tenai pavasarį plaukiančiais dalyviais, reiškia, būtų ruošiami mūsų vaikai šeimai, kad nebūtų tiesiog konfliktų jau skirimas, reiškia, kad mokyti suprastų, kad jie viens kitą turi praturtinti, o nebūtinai susidapatinti ir būti vienuoti. Tai šitam dalykui reikia ruošti nuo pačios. Ir ko reikėtų vat, mums visiems paprašyti, aš kaip ir krikščionis, galiu pasakyti, mums reikia atstatyti pagarbos šeimai kultūrą. Dabar jinai yra, jos nėra, yra priešingai. Pagarbos skirimom kultūrai, kitom nesukvailystėm. Tai jeigu mes posėdėsim tokią kultūrą, tai su šeimai nepaimtumsime. Pasirinkimo galimybę pasirinkti numatymo amoralų. Kita vertus, kalbėjot apie institucijas, apie globėjus, žinom, kad 15 savivaldybių trūksta tų globėjų. Kita vertus, kalbam daug apie tą negatyvą ir trūksta tos geros praktikos, gerų pavyzdžių, kaip iš tiesų yra gerai turėti tą šeimą dėl vyro ir moters papildomumų grįžtą šeimą. Ir jūs geriausia prieš tai pakomentavot, kad trūksta tos pagarbos šeimai. Kad iš tiesų tai yra vertybė. Kažkaip vertybinis pagrindas išplaunamas ir jaunoji karta kitaip dar turi to vertybinio pagrindo. Kad šeima tai yra mūsų ta siekiamybė, kad laikini santykiai nepagrįsti niekuo, atsakomybės tokos, gyvo atsisimti atsakomybės. Ir iš to kyla paskui darbės problemos, kad mes šiandien išnešėme. Tai mano esminis galbūt momentas, ar yra kažkaip daugiau pasitrinti gerai. Geraisiais pavyzdžiais, kaip mes turėtume įsivaizduoti, kaip turėtume spręsti, ar jų yra, taip? Aš manau, kad yra ir labai nemažai, bet tenka susidurti ne vieną kartą. Pasakysiu pavyzdį iš Lietuvos, kuris nuskambėjo viešai, todėl aš jį ir pakomentuosiu, bet visai nesenai čia toks buvo pasaulio lyderystės kongresas. Ir stovėjo mūsų šalia garbingų paskaitininkų, kurių ten vieno valanda kainuoja 100 000 dolerių, bet kurie dalinasi savo patirtim, pasaulinę patirtim, vedantis specialistai, arba žinomi labiausiai žmonės pasaulyje. Ir mūsų šeima, kuri turi 6 vaikus, iš kurių 5 vaikinti. Jauna šeima. Auginti vaikus, įvaikinusi jūs, suteikusi kitą gyvenimą. Įvaikinti ne nuo kūdikystės, kaip pas mums dažniausiai nieks, tai vaikinti. No, pavyzdžiui, turi vieną, kuris gana ištisai nevoja. Nes tokia praktika buvo, kad jį auginti. Tai o tų pavyzdžių tikrai yra, ir tų gražių šeimų yra. Ta kultūra reikia atstatyti, nes kito kelio nėra. Nes tokiais būdais turime padaryti, kad pas mus gimstamumas, kurio mes iškėlėme, tokia, vėl keletą turime. Kunigas Norbekovas labai gerai kalba, jis ten turi daug pavyzdžių, kaip mus pakeičia prasme ir esame įvairios sąvokos. Nu, pavyzdžiui,
Neštumas pas mus yra lyga. Lyga. Susirgo. Bėda, reikia gydyti. Vat įdeda savoką ir viskas kaip griūna iš karto. Esmė griūna. Lyga. Bėda, nuo kurios reikia gelbėti. Ir mes tą priimam. Kokia lyga, apie ką skalbam. Tai yra gyvenimas, ne lyga. Toliau, karjera. Pirmiausia, pasiekit karjeros. O paskiau, jau tada vaikus galvojai. Moksliškai nesąmonė. Biologiškai visiškai nesąmonė. Nes biologinis laikmetis ir kitoks. Kad mes negalime gyventi savo karjeros. Turiu pavyzdį, pažįstu vieną šeimą iš Amerikos. Vienas profesorius vadovauja institutui, viena iš Kalifornijos, tai jo žmona profesorė. 7 vaikai. Būdu visko pasiekė, tą patį sakė. Mūsų pasat vakarų visuomenį kalbėti apie tai, kad aš nerealizuosiu savo problemą savęs, todėl, kad aš turiu daug vaikų, yra visiškai nesąmonė. Nes mes palyginus su kitais kraštais turim visišką servisą ir pagalbą savo. Ir mūsų gyvenimo trukmė yra žymiai ilgesnė. Mes galime save realizuoti per gyvenimą kaip nori. Tik viską reikia daryti laiku. Nes jeigu mūsų Lietuvoje gimsta pirmas vaikas pas moterį 29 metų, tai antras jau paskaičiau kitą, trečiam jau kils su biologiniu laikmečiu jau kažkaip ir jau. A tada jau tada reikia kažką pirkti iš šalies. Nes tiesiog laikmetis pasibaigė. Tai mes turime tiesiog tą matyti ir tos pakeisti tos dalykus. Mes kaip pasako, o moteris pasišventė šeimai. Čia yra kaip blogis. Pasmerkim ją, nes šeimai pasisimdė. Pasmerkim ją visi visuotinė. Tai ištisai jie kranė tas to. A va kita nepasišimtė, ten su penktu gyvena normaliai. Ir iš gyvenimų savo pasakoje. Pagal kalbą matyti įsilavinimas nedaugiau kaip 10 klasių. Bet jinai mums aiškina, kaip jinai čia renkasi gyvenimą. A kas leidžia šitą visą padaryti? Mes leidžiam. Ne jūs, o mes. Mes, nu to nespės susimokuoti, teko diskutuoti. Paleckis ištraukė, duomenis jaunuolis jau ten neišlaikė, kad sako, taigi tavo pozicijai pritarė tik 2% lietuvių. Plak, 2% lietuvių jam pritarė, o jie ištisai sėti ekranuose. Kodėl? Mes leidžiam. Mes bijom pasakyti, kad kolegas simokoja, jūs biškiai kvailysi, ne? Bet ateikite ir pasakykit, prie stalo visiems pradėti, kvailysi. Ir pamatysite, tai viskas pradės keistis, nes visi vėl norės būti nekvaili ir protingi. Dabar artimiausiu metu bus jau teikiama jungtinių tautų vaikų teisių konvencijos įgyvendinimo ataskaitos projektas. Ir porą dienų pasėdėjus prie šito projekto, jis primena eurų įvedimą, nu, prieš eurų įvedimą, kai buvo teikiamos ataskaitos. Praktiškai, nu, jau jie nekiek, vienas lapas iš 90, tai kas antras lapas ištisas mėlas. Ir pasikėdau aš vienos lentelės ir labai prašyčiau, kad rengėjai primintumė, kad būtų įtraukta į tą lentelę nusižudžiusių globoje vaikų skaičius, kuris 2018 pasiekė 35. Čia įtraukta tik tai reiškiasi pabėgusių 1911 per 2018 metus ir nutraukta paieškų 2820, nu tai grubiai 100 dar paieškumo. Ir kad tą lentelę būtinai įtrauktų, jeigu teikiam ataskaitas, tai teikiame pilną. Nu, pilnai teikiam. Ačiū už jūsų pastebėjimą ir aš siūlau iškai modifikuoti tą mechanizmą. Suprasti, kad nėra tiek daug mes su tų pajėgų, kurie tą visą gali daryti. Jūs tą padalyką pastebėjot, iš karto suformuokit klausimą. Mes jūsų pasinaudodami Seimo mandatą užduosim, paprašysim duomenų, bet tie duomenys atsiras. Reiškia, tai yra pats geriausias būdas tą dalyką padaryti, nes tikrai tiesiog laikos, kad kiek daug visų klausimų, kad gali ir užmiršti. Kai jūs parašote, užmiršti neišėjimą, nes mes turim reaguoti per 35 dienas.
Ačiū labai. Sekantis mūsų pašnekovas, tai būtų Ramutė Jurkuvienė, socialinių mokslų daktarė.